Laurynai, man atrodo, tavo šeimoje jau iš anksto buvo nulemta, kad tu būsi krepšininkas, ar ne? Tėtis buvo profesionalus žaidėjas, augdamas tikriausiai jau ir pats galvoja, kad vieną dieną seksi tėčio pėdomis. Taip, užaugau praktiškai krepšinio salėje. Nuo pat mažumės tėtis žaidė, tai visą laiką būdavo šalia. Kažkaip tas krepšinis ir auga, kaip šeimos tradicija tavo jau. Viską pradėjai Šiaulių mieste, ar ne? Gal galėjai apie tą pradžią papasakoti, po to buvo kelionė į Vilnių ir po to tik tai į Kauną pasiekė. Kaip ten buvo viskas iš tikrųjų? Tai pradėjau sportuoti Šiauliuose, gal trečioje ar ketvirtoje klasėje. Po devintos klasės išvažiavau į Vilnių pas trenerį Reginą. Ten buvo geras treneris, sustiprėjau tiek fiziškai, tiek krepšinio prasme. Bet po metų ten komanda taip išyro ir gavau pasiūlymą į Žalgirio, tai ir atvykau čia. Na, dar pakalbėkime apie tuos pirmosius trenerius. Na, pats pirmas, žinoma, buvo tavo tėtis, ar ne? Išmokė visokių judesiukų, ar ne? Tėtis, kiek skaičiau, tavo būtų toks irgi tarp aukštųjų grandies, vikriai judėdavo. Ko tave išmokė tavo tėtis? Kokių tų pagrindinių firminių biručių šeimos judesiukų? Nežinau, iš tikro, dažnai patarė po varžybų visokios smulkmenos paaiškino. O tokių judesių, tai net nežinau. Tiesiog visą laiką varžybų paskambina ar šiaip pašnekam. Ryšį palaikyti, ar ne? Visą. Pats minėjai, kad anksčiau net ir kartu video peržiūros darydavot, ar ne? Nagrinėdavot klaidas? Tai būdavo, bet pagrindę seniau žiūrėdavom, kai Šiauliuose dar gyvenau jo sūnus video. O kartais ir pažiūri mano varžybos. Supratau. Vienas dar dalykėlis. Apie Kauno Žalgirio dublerių komandą. Žaidi čia jau antrąjį sezoną. Kaip pats jautiesi? Jau sustiprėjęs tame vyrų krepšinėje NKL čempionate? Jo, pirmieji metai buvo gana sunkus. Pradžia su vyrais buvo sunki, bet antri metai dabar pasirašymo sezone. Vėl pradėjom su pagrindinę komandą, tai tikrai jaučiuos geriau. Jaučiuos stiprėjęs. O koks jūs sportuoti kartu su Žalgirio vyrais? Na, vyrukai stiprus patyrę. Kaip tau jaučiasi? Nu, tikrai didelė patirtis, nes vis tiek jie atstovauja savo šalies rinktinės daugumą, Lietuvos ar kitas, tai tikrai gera patirtis, daug iš jų išmoksimo, jie tikrai negaili patarimų, prieina ten, pasako kažką. Pataisi jau kažką. Jo. O nėra jaudulio, na, sportuoji su vyrukais, kuriuos dar per televizorių stebėda, kai žaidžia rungtynes? Gal yra kažkiek tas jaudulis, bet vis tiek yra ir toks didelis noras kažką įrodyti, nes jie ten... Konkurencija. Jie. Jie žaidžia aukštai, aukštame lygyje, tu norisi ir tau kažką parodyti. Tai kiekvienas blokas kitam vyrukui jau užveda ir tave patį, ar ne? Ja. Dar vasarą šią kartu su Lietuvos jaunių rinktinė iškovojo į trečiąją vietą, ar ne? Kaip pats vertini savo komandos pasirodymą? Aišku, laimėti medaliai negalima vertinti blogai, bet visada noris daugiau. Kitiems metams tiek. Ja. Jaunių komandoje rungtyniauja nemažai Žalgirio dublerių žaidėjų. Ar tai yra papildomas pliusas jūsų komandai naujajame NKL sezone? Manau, kad jo, nes vis tiek jau antri metai žaidžiame su dauguma žaidėjų, tai ir rinktinėse, ir komandoje, tai jaučiasi susižaidimas, kiekvieno jautimas. O ko pats tikėsi šio naujojo sezono NKL čempionate? Pats tikiuosi kuo daugiau pergalių. O asmeniškai, tai kuo labiau patobulėti, įdėti daug darbo ir tiek.